Laiba, aš esu laidos vedėja, Lietuvos patriotė. Šiandieną mes pakalbėsime apie šiukšlių rūšiavimą. Užkalbinsime šią atsitiktinai čia praeinančią panelę. Ar jūs rūšiuojate? Taip rūšiuoju. Ar ilgai rūšiuojate? Šiaip iš tikrųjų nelabai ilgai, nes stengiuosi kiek įmanoma. Aišku. Ar jūsų šeimoje visi rūšiuoja? Mano šeimoje taip visi rūšiuoja. Aišku. O kodėl jūs rūšiuojate? Šiaip iš tikrųjų rūšiuoju ne vien dėl to, kad apsaugot gamtą, bet tiesiog, kad būtų švariau. Aišku. Ką pasakytumėte tiems, kurie nerūšiuoja? Šiaip iš tikrųjų jie būtų visai nusivažiavę nuo kelio, jeigu jie nerūšiuotų. Aišku. Na tai čia buvo laida Duok žaibą.